Liepos 3 dieną užsukę į Prienų krašto muziejų galėjote pastebėti šitą neįprasto, kadangi muziejaus kiemelėje po atviru dangumi buvo eksponuojama mokinių piešinių ir plakatų paroda, skirta Žalgirio mūšio 600-osioms metinėms pažymėti. Apsilankiusieji taip pat galėjo nupiešti savo piešinį ar plakatą ir čia pat jį eksponuoti. Pasižiūrėkime. Kaip kilo idėja jums surengti Žalgirio mūšio paminėjimui šią parodą? Kadangi Lietuvoje aktyviai daug kas organizuoja visokias parodas, o mūsų yra krašto muziejus netoks turtingas ir mes vis tiek kažkaip norėjom paminėti šią datą, tai nusprendėme įjungti moksleivius į šį parodą suorganizuotą mokyklą. Džiaugiamės, kad atsiliepė nors nedaug, bet Klebiškio, Jėzno, Stakliškio, Nemuno mokykla ir Žiburio gimnazija, dar tiesa Revuona, prisijungė. Ir tuo pačiu užimtumas miesto vaikams per Prienų miesto gimtadienį piešti piešinius pakvietim. O kurios mokyklos aktyviausiai dalyvavo piešinių piešime? Aktyviausiai dalyvavo Jėzno gimnazija. Daugiausiai piešinius iš Jėzno gimnazijos sulaukėme. O kiek tikite šiandien vaikučių dar sulaukti? Sunku pasakyti. O kaip manote, kodėl tiek mažai vaikų susirinko šiandien va piešti piešinių? Todėl, kad apskritai pasyvūs mūsų yra lietuviai. Juos reikia tempti už rankus, kad jie kažkur sudalyvautų. O kur bus eksponuojama ši paroda? Šį kartą mes įsikėlėm iš pačio muziejaus pastato ir eksponuosime muziejaus kiemelėje, kad praeiviai tiesiog pastebėtų ir, žmonės pastebė kažkaip pustoką, sako, dar tokių dalykų nebuvę, kas čia vyksta. Duomisi. Kaip sugalvojote ateiti šiandien čia piešti piešinių Žalgirio mūšiai? Aš paskaičiau su pusėsere laikraštį, kad bus nuo 10 iki 2 ir sugalvojame ateiti. Ir ar sunkiai sekėsi galvoti tokia sunkia tema, ką piešti? Ne. Ir ką tu čia pieši, papasakau? Aš piešiau, kad Žalgirio mūšiai yra 600 metų ir nupiešiau vėliavą ir kardus. Kada vyko Žalgirio mūšis? 1410 metais Liepos 15. O kas laimėjo Žalgirio mūšį, žinot? Nes.